Aš dar noriu štai tokį. Čia, kai įkaisi, atsišaldyt. Polsio kėdutė tokia. Štai tokia polsio kėdutė. Ačiū. Pasakai, jūs atsisėdat ir žmona ant kelio. Tu kaimynai, vienas sako, klausi kaimynė, koks žmogus. Žinai, mane patogu sakyt, bet žinai, tu užuolaidus nusipirka. Nu, žinai. Aš pro savo langą žiūriu, nu, viskas matos, viskas matos. Baisu žiūrėt. Baisu žiūrėt, kad tu ten su savo žmona vardais. A tas sako, žinai ką, tu žironus nusipirk ir pamatysi, su kieno žmona aš ten vardausiu. Pas daktarą ateina matriškė, sako, daktarė, sprenta toks reikalas, mano vyras orgazmo metu reikia. Daktaras sako, tai normalu, normalu. Kaip normalu, jis mane prižadina. Pas gydytoją ateina vyras arba daktarė, suprant toks reikalas, aš nežinau, kaip čia jums pasakyt, suprantat, mes su žmona kai mylimės, suprantat, kai mylimės, ir karšta būna Jėzus Marija, kaip aš prakaitą dėlą, šlapimų pužiai, kaip aš o Jėzus Marija, visą lovą šlapė. A kitą kartą kai myli, šalta, šalta, kaip nuo bairės, o kaldra užsirėda, šalta, ir nuo šių snarglys užtenksta. A kitą kartą myli, karšta pužiai, myla prakaitą, o kitą kartą šalta. Jis tai gal šta, aš taip dabar šalta. Daktaras sako, nesupratau. Čia gal reikia kažkokio, nežinau, gal žmoną reikia pakeisti, žinau, kas yra žmona. Ateina žmona, daktaras sako, suprantat, jūsų vyras sako, buvo toks reikalas, sako, vieną kartą šalta, kitą kartą karšta. Ką jūs žiūrite tą darbį? Taigi mes mylimės vieną kartą vasarą, kitą kartą žiūrėti. Reiktų dažniau. Reiktų dažniau tokius dalykus daryti. Čia prieš tai buvo kalba apie ošvenės ten prie piršnelis ten sakė prie, kad Artūras ten su kirviu kaimalkas kapojo, kad į ošvenės pusę taikyt. Tiesiog tokia viena istorija, visai trumpa, bet labai žavi, apie ošvenės. Baisus lietus, liūtis, va čia sakė vakar Kurčinis, ar kur čia, vakar lėjo, ar liūtis kaip tave, Vilnius iki kelių vaikščiojo visą ten, panašiai tokia liūtis, taip duoda griaustinis, juoda net. Sukruša. Sakė, bim, skambutis, trys žentas atidaro ošvienės. Kol šlapėjus. Mama, nu kur jūs čia per tokį lietų? Eikit namo! Ką vaikščiai, teisingai. Apiplėšimas bankiai bėga, plėšikas sukraukia visas juodas, su automatu įbėga. Gult visie, visiem gult, visiem, visiem gult. Visi sukrenta ant žemės, guli, tas numeta maišą kasininkį. Surek pinigus, dirbti pinigus. Ir vaikščiai. Ir čia iš toleto išėina apsauginis. Ai, jopšiu, kas čia daro? Tas banditas nemato, apsauginis galvo, nu reikia kažką daryti. Bėgi, už nugaros grėbė tą banditą, pradeda muštynės, gruntynės, nuplėšia kaukę, galų galia ten nuvirsta tas apsauginis. Tas banditas subožė į galvą, apsidėjo, o va, kaukės, užsidėjo kaukę. Kas matėt mano veidą? Prisipažinkit, kas matėt mano veidą. Prisipažinkit, kas matėt mano veidą. Kampe guli bachuliukas, sako, aš žinau, kas matė, o švenė mano. Tik dabar jos nėra, bet aš galiu adresą duoti. Viena nedidelė labai trunka tostuką. Gyveno rojui 10 adomų. 10 adomų, moteriškių nebuvo. Bet adomai buvo normalios orientacijos, kaip nekeista, dar į Europą nenušalavę, jie pasidarė nuobodų. Jie pasikvietė, Dievas sako, Dieve, mums reikia moterų. Dievas sako, nėra problemos, aš taip ir žinau, kad tai bus. Atnešė kiekvienam po gabaliu gabolio. Sako, nusirinkit savo tokią moteriškę, kokią norit. Ar tokią, ar tokią, kokią norit. Ir atnešė 10 gabaliukų cukraus lėkštutę, padėjo. Sako, pasisaldykit tiek, kiek norėsit. Kiekvienas nusilipdė savo patryškę, pasisakė, kad kurie atėna Dievas, sako, o kur jis dabar čia iš jūsų apgavykas? Aš specialiai norėjau patikrinti jūsų sąžiningumą, į lėkštutę įdėjau 11 gabliukų cukraus. Kas paėmė 2 gabliukus? Tyvų. Dievas užpiko, sako, dabar kadangi taip, šitaip. Tai aš jūs baudžiu. Sumaišė patryškės ir visai kitam atiteko tą patryškę, kurią jis nusilipdė. Žodžiu, visas patryškės sumaišė ir panašiai. Ir nuo to laiko, 9 vyrai iš 10 galvoja, kad kito moteris yra saldesnė. Ir tik vienas žino, kad jisai pat suėdė 2 gabaliukus cukraus.
Ir jau buvo visai nesaldi. Ja, tai išgerkime, gerbimieji, iki dugno, už mūsų moteris, už mūsų grožį, be moterų, be mamų, be mūsų žmonų, be mūsų dukrų, nebūtų šiam pasaulyje praktiškai jokio grožio. Visas pagrindas yra moteris, išgerkime už moteris iki dugno. Ir jau trečią valandą su paskutinė tulpė grįžta namo. Na, kad jis, aišku, žmona nelaukia, ta tulpė patupdo ant palankės, nuėda megot. Stovis toks pats, kaip pas jūs ryte bus. Ir žmona sako, labas rytas, dėl labumų galim ginčytis. Eina iš napso moka ištraukęs, ah, patai. Ačiū, Jėzau, įpil, ką buvo? Ateik čia, ateik, už vakarą dieną, ateik, atvedai virtuvę, čia daro šalitovą, matai? Pastatot aš napso moterį šalitovą, uždaro, už vakarą dieną, matai? Stovės iki joninių. Šitai, jo? Šitai? Tada akys užakyti. Nusimauna kelnes. Matai? Kabės iki žolinių. Gerai. Nes iš tiesų jau burnas, manau, kad išdžiūvusios. Padarom tokį, pasivilkit tores, lili tostą. Kaukazo kalvose gena į kalnus, į aukštikalnių kalnus, gena banda avių, pievo, kyla vis aukštyn, staiga, aukštai dangui pasirodo taškas, tas taškas pradeda kažkaip keistai sukti, leidžiasi žemyn, pasirodo, kad tai kalnų erelis. Tas erelis taip skraidė, po to suglaudė sparnus akmenį, krito žemyn, griebė aviną ir kelią. Apie mūsų, nu, kaukazietis pasiruošęs buvo, šautuvas ant pėties, šautuvą nusimė, vis tik. Ir čia įvyko stebuklas. Avinas nuskrido, o erelis nukrito. Tai pakelkim taures už tai, kad avinai neskraidytų, o ereliai nekristų.